9 gadus Lietuvā, Biržu apkaimē pavisam netālu no Latvijas robežas, Andrjusa Ragaišio zemnieku saimniecībā tiek audzētas gardas, jo gardas zemenes. 6 gadus Ragaišio saimniecība sadarbojas ar Ziemeļvācijas uzņēmumu un gan Lietuvas, gan arī Latvijas iedzīvotājiem piedāvā arī Vācijā audzētos zemeņu stādus un sakmeņus. Mēs esam oficiālus atstovai KAH plantinfirmierum Baltijos šalyse. Platinam įvairių veislių šaldytus daigus, kurie jau pirmais metais duoda didelį derlių. Jeigu imti didžiausią kategoriją kaip va šita tokio dydžio, tai jau pirmais metais galima skinti 300 gramų uogų. Yra technologija išrasta tame, kad visa įdomybė, kad galima derlių koreguotis ir skinti, kada mes norim, pageidaujamų metu. Jeigu mes jį pasadinsim gegužės mėnesį, po 2 mėnesių skinsim derlių, jeigu pasadinsim birželį, taip pat skinsim po 2 mėnesių derlių. Tai čia yra viena iš geriausių dalykų. Pas mus Lietuvoje šitie daigai auginami jau daugiau nei 5 metai. Latvijoje dar truputėlį yra naujovė. Tikimės, kad bent jau sužinoja žmonės, kas tai yra, kreipsis ir mes padėsim įsigyti ir latviam broliam daug gerų daigų, kurie neš gerą derlių ir duos didelį pelną. Asortimentas yra labai didelis nuo ankstyvų veislių, remontantinių veislių, vidutinių vėlyvų iki labai vėlyvų veislių. Veislių sąrašas daugiau, gal apie 15, gal daugiau veislių. Yra iš ko rinktis. Visada pravartu atvažiuoti į ūkį, pasiimt daigų, nes pamatai, kaip mes auginam, gali pritaikyti mūsų žinias savo praktikoje. Tai nėra blogai atvažiuoti. Visada reikia atvažiuoti ir pamatyti. Kuo daugiau matai, tuo daugiau idėjų kyla, daugiau galima laimėti visur.